Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveikas. Sveiks. Pradedam eilinį Bačiulis Ramanauskas epizodą ir pradėsim nuo žydų ir baigsim žydais. Pradėsim nuo vidinio. Nuo mūsų žydų pabaigsim Izraelio žydais. Ja. Daug klausimų. Jo, tu pastarojame, tu čia pasireiškiai, mes tuim susirašinėjom, kad tau nepatiko Indras Makaraitytas. Žiūrėk, Algi, tu pas labai teigiamai sureagavai, kada teismas priėmė sprendimą. Atmesti Gučino. Jo, atmesti Gučino pretenzijas dėl Lietuvos gyventojų genocido rezistencijos tyrimo centro išvados, dėl generolo Vėtros arba Noreikos, vieno iš mūsų pasipriešinimo tiek nasiams, tiek sovietams didvyrių, dėl kurio atminimo lentos jau antri metai verda aistros, nes yra grupė žmonių, sakykime taip, liberalių pažiūrų, pavadinkim juos taip, kurie mano, jog Noreika buvo nacių kolaborantas, Lietuvos žydų žudikas, šaudytojas, niekšas ir todėl atminimo lenta, kuri kabo ant Vrublevskių bibliotekos sienos, turi būti nuimta. Čia net... Jie nesako, kad jis šaudė, bet jie teigia, kad jis pasidėjo žiūrėkas. Žiūrėk, galima pacituoti, kad tarkim tas pas vat, Gočinas teigia savo raštuose. Atsakingas už nusikaltimus prie žmoniją, Jonas Noreika buvo Lietuvos ir žmonijos priešas, Jonas Noreika įvairiai nusikalto prie žmoniją, Jono Noreikos nusikaltėlių gauja ir panašiai, panašiai. Taip pat jį tiesiog įvadina, ne šiaip savo šaudytų, bet nusikaltėlių prie žmoniją. Nu, netiesiogiai sako, kad jo rankos suteptos krauju. Taip. Galima taip išvesti. O gyventojų genocido rezistencijos tyrimo centras ištyręs labai įdėmiai visą jo biografiją, pasakė, kad ne. Nu nėra, jisai, apskritai, Noreika, būdamas apskrities ten viršininku, Baros Šiaulių, jisai netgi padėjo, ne šiaip savo jisai dalyvavo antinacinėje rezistencijoje, bet netgi padėjo tiems vietiniams rezistentam, lietuviam, kurie gelbėjo žydus. Ir taip iš tikrųjų jisai yra pasirašęs, tiesiog, jisai yra persiuntęs savo pavaldiniam, nacių okupacinės administracijos lydraščius dėl žydų siuntimo į getą. Yra tas dalykas. Tačiau yra paprastas reikalas. Netgi tie patys vokiečiai, kurie tuos getus organizavo tuo metu, manė, kad ten nebus masinio žudimo. Yragi, vėlgi išlikė liūjimai to paties nacio, kurio įsakymą persiuntė Noreika, kad jisai, nu, jisai nemanė, kad tai bus ir tai yra oficialūs liūdimai. Ir, na, čia aš dabar nesusituosiu viso to rašto, visi norintis gali nueiti į genocidą LT ir perskaityti, bet faktas tas, kad genocido centras Noreiką rehabilitavo. Tai labai nepatiko daliai mūsų politikuojančių veikėjų. Aš nekalbu apie ten kokį Grantą Gočiną ar šitą... Splinterį. Splinterį ir pamiršau aš tavo, vis man užkaita to garsaus rašytojo sūnaus... Kanovičių. Jo, Kanovičių. Na, čia jie pas juos, kai sakoma, jau senas susivedimas, bet yra pakankamai daug ir mūsų liberalių pažiūrų žmonių, kurie mano, jog mes turime teisintis, atgailauti ir apskritai, kad... Aš tiesą sakant, pats maniau, kad Noreika buvo blogai. Ir kai kurie žmonės, kurie nėra ten akli saviplakininkai, kurių žodžiuose racijos yra, tame tarpe yra ir tas pats... Tai, ir Lupčicas yra pasakęs, ir keletas lietuvių sakė, kad Noreika... vykdydamas nacių įsakymus? Jis netgi ne tik įsakymą vykdė. Jis jam tiesiog atsiuntė, kaip apskrities viršininko atlikti techninę užduotį, persiųsti nacių įsakymus. Tai vat jis pažemino Lietuvos karininko vardą tokiu būdu. Ne, žiūrėkim, paprastas dalykas, ką ir genocido centras rašo. Pirma, galbūt, pirmą savaitę tai tikrai, bet galbūt ir porą pirmų mėnesių nuo karo pradžios, lietuviai įsivaizdavo, kad galbūt pavyks atkurti nepriklausomą Lietuvos valstybę ir į nacius žiūrėjo ne tik į draugus, bet bent jau tuos, mes neturim gero tokio termino lietuviško, bendrakovius.